Laidoje Automoto sužinosite automobilio Subaru atsiradimo istoriją, jo techninės galimybės ir tai, kuo šis automobilis išskirtinis ir kuo jis jungia vairuotojus. Laidoje išgirsite tikras vairuojančių šiuos automobilius ne vienerius metus istorijas. Pirmosios savaeigės transporto priemonės nė iš tolo neprimena automobilių, kuriais važinėjame šiandien. Nuo 1886 metų, kai buvo užpatentuotas pirmasis pasaulyje automobilis, įvyko daug pakeitimų ir patobulinimo. Augant žmonių poreikiams, šioje pramonėje atsirado daugiau gamintojų, keitėsi automobilių dizainas, galimybės, atsirado daugiau komforto, įdiegta elektronika. Automobilis tapo viena iš priemonių, padedanti taupyti laiką, atliekant užduotis. Lietuvoje itin mėgiami Europoje gaminami automobiliai, tačiau gatvėse pastebime ir iš rytų šalių atgabentų transporto priemonių. Kai kurie gamintojai populiarūs jau daugelį metų dėl savo kokybiškų ir ilgaamžių automobilių. Kiti gamintojai atsiradę gana neseniai, tačiau dėl automobilio patikimumo jau spėjau surekomenduoti gerą vardą. Vienas jų – Subaru. Subaru automobilius gamina koncernas Subaru Corporation, įkurtas 1953 metais. Subaru japonų kalba reiškia žvaigždžių spiečių sietyną – Plejades, kuris yra pavaizduotas ir Subaru logotipe. Sietyne yra tik 6 plika akimi matomos žvaigždės. Subaru logotipe šios žvaigždės simbolizuoja 5 įmonės, kurios po Antrojo pasaulinio karo susijungė į vieną didelę kompaniją. Šiandien apie 900 tūkstančių mašinų yra gaminama Subaru gamyklose Japonijoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Gatvėse riedantis įvairiausių gamintojų automobiliai yra pritaikyti pagal daugelio poreikius. Gyvename demokratinėje valstybėje, kurioje turime teisę rinktis tokį automobilį, kuris atitinka mūsų įsikeltus kriterijus. Rinkausi automobilį, labai ilgai negalėjau surasti savo tinkamo ir draugai tiesiog parodė video kažkokį, tai kad va tau reikia Subaru. Iš tikro, nusipirkti nebuvo taip paprasta, tai buvo Subaru Legacy automobilis. Gan ilgai ieškojau, susiradau ir tai pirmas mano automobilis Subaru buvo būtent tas. Atradus, išbandžius, pajautus, nenorėjau nieko kito, tik Subaru. Nepavadinčiau savęs nei vienos automobilių markės konkrečios gerbėjų. Kiekvienas automobilis, kiekvienas gamintojas ir modelis savaip yra žavus, savaip bjaurus, kaip iš kurios pusės pažiūrėsi, ir aš nesu prisirišęs prie ne vieno iš jų. Bet su Subaru istorija yra šiek tiek kitokia. Šio gamintojo automobiliai žavi vairuotojus dizainu, saugumu ir galimybėmis. Vieni iš populiariausių modelių Lietuvoje – Outback, Impreza, Forester, Levorg, BRZ, Subaru XV. Geriausiai žinomi Subaru automobiliai yra galingos turbokompresorinės versijos – Impreza ir Legacy, garsėjantis nepriekaištingų funkcionalumu ir palyginti prieinamomis kainomis. Man Subaru asmeniškai, kaip ir turbūt daugeliui kitų automobilistų, vardas asocijuojasi su patikimumu, kokybė, adekvačia kaina rinkoje, valdomumu ir gana nemažų malonumų vairuojant tą mašiną. Yra pakankamai savitą charakterį turintys automobiliai, yra nesvarbu, ar tu vairuoji mažąjį modelį, ar didesnį, ar patį galingiausią STI. Tai yra mašinos, kurios savyje turi kažką, tai apjungia pakankamai įvairius ir įdomius žmonės. Ir šiai dienai turime
pakankamai nemažą Subaru bendruomenę Lietuvoje. Lenktynininkas Paulius Novakas pasakodamas apie Subaru automobilių išskirtinumą pabrėžia, jog vairuodamas kelyje jauti stabilumą ir unikalaus variklio galimybės. Visų pirma, mane visą laiką veža tai, kad tai yra 4 varomi ratai. Ir tu visą laiką turi kažkokį pranašumą prieš kitus automobilius, kurie to neturi. O Subaru praktiškai beveik visi yra būtent tokie. Plius ten yra turbininiai motorai, kurie pakankamai turi nemažai galios, kad su standartiniu automobiliu tu galėtum kažkaip važiuoti. Aišku, nuo to viskas prasideda, paskui visą laiką to pasidaro mažai, tada prasideda tobulinimai. Bet čia jau antras etapas. Be abejo, Subaru išsiskiria visų pirma opoziciniu varikliu, kuris praktiškai yra visuose Subaru modeliuose montuojamas. Plius turbininiai varikliai irgi yra Subaru kaip ir vizitinė kortelė. Horizontalios opozicinės konfigūracijos Subaru Boxer variklis yra žemesnis. Priešingomis kryptimis judantis stūmokliai sukuria tolygią išcentrinę jėgą, dėl to Subaru pasižymi priekinės dalies subalansuotų inertiškumu. Mykolas Stravinskas, vadovaujantis profesionaliai kompiuteriniai variklių tobulinimo įmoniai, akcentuoja ir Subaru variklių pokyčius. Negalima vienu sakiniu kaip kirviu nukirsti, kad arba jis yra nusisekęs, arba ne. Subaru, aš manau, pakankamai nemažai pastangų įdėjo į tai, kad tas variklis būtų pasisekęs, bet kažkur jiem tų pastangų finale pritrūko. Ir pirmoji karta, pagrindė, taip grubiai vertinant, nuo jų gamybos pradžios, galima sakyti, 2009 metais iki 2014 metų. Imtinai, ta variklių karta, jinai turi tam tikrų savo problemų, į kurias labai galim ten stipriai nesigilinti, tiesiog statistiškai jie yra mažiau patikimi. Ir vėliau gaminti iki dabar, jie tas problemas apsitvarkė, sakykim taip. Subaru automobilio modeliai su Boxer varikliais, skleisdami duslų garsą, leidžia pasijusti tarsi lenktynėse. Šis išskirtinumas atpažįstamas įgudusiai ausiai. Cinkelis važiavimui su Subaru, tai visų pirma, kai tu atsisėdi prie automobilio vairo, pasuki raktelį ir išgirsti Boxerio garsą. Tai to garso su niekuo nesumaišysi, ta prasme, aš tai jau jį mano ausis mintinai pažįsta, net ofise kažkur sėdėdamas darbe girdžiu, kai pravažiuoja Subaru ir esu 100% įsitikinęs, kad tai Subaru. Ta duoda Boxerio tas horizontalus opozicinis variklis ir jisai yra tikrai išskirtinis. Tai jau vien atsisėdus į Subaru ir išgirdus tą variklio gausmą, šiurpuliukai per kūną bėga. Automobilių gamintojai ilgai ieškojo ir tobulino sistemą, kuri leistų veikti sudėtingus kelius, įkalnes, miško keliukus bet kuriuo metų laiku. Subaru unikali nuolatinės 4 ratų pavaros AVD koncepcija, gimusi 1972 metais, tapo pagrindiniu šių automobilių išskirtinumu. Subaru yra 4 vedamų ratų sistema AVD. Reiškia, pastoviai važiuodamas, jeigu tu bent kiek supranti, kaip ta AVD veikia ir kaip tą automobilį valdyti, net pačiom blogiausiom sąlygom, tai yra žiemą, per sniegą, tu visuomet jautiesi komfortiškai. Tiek žinai, kada gali stabdyti, kaip gali lenkti, kada gali akceleruoti. Tiesiog tą automobilį reikia pažinti ir su juo puikiausiai galėsi komfortiškai važiuoti. Ta pati žvejyba, nežinau, medžioklė, nereikia didžiulių džipų, Land Cruiserių kažkokių, tai kad tu pravažiuotum per kažkokius tai miškus, laukus ar dar kažkur, tai Subaru puikiausiai tam tinka. Tinkamas automobilio veikimas priklauso nuo reguliaraus rūpinimosi. Kiekvieno gamintojo transporto priemonės turi savus reikalavimus. Aš pats visą gyvenimą, nežinau, nesuskaičiuosiu, gal turėjau 7 Subaru automobilius. Tėvai, mama, brolis, žmona, visi važinėjo su Subaru automobiliais, ir kažkokių didesnių bėdų nebuvo. Aišku, reikia žinoti savus niuansus. Pavyzdžiui, Subaru turbo modeliai, jie yra pakankamai lepus. Tepalą visada reikia pasitikrinti, įpilti ir panašiai, nes
Čia nėra kažkoks korėjietis, kur tu atsisėdi, įsipyliai kažkiek tepalo, važiuoji ir pamiršti. Jeigu turi Subaru turbininį modelį, tai visada turėsi jį prižiūrėti, visada turėsi mylėti ir visada žinosi, kad tu važiuoji su Subaru, o ne su kažkokia kita marke. Automobilių gamintojai ieškodami sprendimų leidžiančių didinti saugumo sritį, pritaiko modernias sistemas, išmaniąsias technologijas. Įsėdus į automobilį pastebimas šiuolaikiškumas, o esančios išorinio vaizdo stebėjimo priemonės palengvina vairavimą. Salono komfortas, vėlgi, jeigu senesni automobiliai ten skundėsi prasta garso izoliacija ar kažkokiu paprastumu, tai šiuolaikiniai automobiliai tai tikrai pilnas komfortas ir daug kamerų, kurios tau padeda kelyje vairuojant. Daug privalumų. Subaru markės automobilius mėgsta ir moteris. Jis suteikia daugiau pasitikėjimo esant sudėtingoms važiavimo sąlygoms. Iš asmeninės tokios patirties galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, ten žmona, mama, artimiausios moteris, jo Subaru renkasi vien dėl to, kad tai yra patogu žiemą išvažiuoti iš apsnigtų kiemų, iš apsnigtų aikštelių. Tai nesudaro jokio papildomo nepatogumo. Jeigu važinėjai su Subaru ir paskui atsisėdi į kitokią markę, 2 ratais vedama, ten ypač ar galą, ar kažką, ir tu supranti, kad iš apsnigto kiemo yra sunku išvažiuoti kažkaip, ar į kažkokį tai įkalnį yra sunku pajudėti. Tai žinau, kad moterim tas labai patinka, kad jos žiemą nejaučia to diskomforto, kai reikia kažkur pravažiuoti, pajudėti, įkalniai pajudėti. Kadangi vairavimo patirtis šiai dienai jau 21 metai ir prieš daugiau nei 12, turbūt 13 metų atradau automobilį, nusipirkau visai taip netyčia, nieks neįkalbinėjo ir tai buvo Subaru ir jau 13 metų vairuoju tik Subaru automobilius. Subaru automobilio vairuotoja Laura, važinėjanti šios markės transporto priemonę ne vienerius metus, teigia, kad automobilis gelbsti daugelyje gyvenimiškų situacijų. Vietos yra pakankamai daug, mano automobilis gelbsti nuolatos pervežant tiek artimųjų, tiek draugų daiktus. Jeigu reikia kažką tai daugiau sutalpinti ir pervežti, tai jis tikrai atsidengia sėdynės ir bagažinė tampa labai didelė ir galima tikrai sutalpinti daug daiktų. Šis automobilis yra nepamainomas pravažumo požiūriu, tai važiuojant, tarkim, žiemos metu, kai yra sniego, kai yra nepravažiuojamos vietos, kai yra sunkiau pravažiuoti, tai jis puikiausiai su juo gali pravažiuoti bet kur. Tai yra pirmiausia. Antras dalykas, tai yra labai patogu ir labai ergonomiškas vidus, tai yra ergonominės sėdynės. Žmonės, vienijančius bendros pažiūros, buriasi į organizacijas. Tokiu principu kuriasi vienos ar kitos markės automobilių klubai, kurie gimsta iš noro dalintis informaciją ne tik virtualiame pasaulyje, tačiau ir gyvuose susitikimuose. Buvimas tarp bendraminčių leidžia geriau pažinti tiek automobilius, tiek jų vairuotojus. Subaru klubas iš viso Lietuvos gimė nuo forumo, tada socialiniai tinklai dar nebuvo populiarūs. Buvo įkurtas forumas, kur vykdavo susirašinėjimai internete, kaip ten pas tave, kiek ryja, kiek pučia, kaip važiuoja ir panašiai, tokios temos subaristų. Ir pradėjom galvoti apie kažkokius tai mini susitikimus. Irgi tas Subaru visiems buvo naujiena, jų nebuvo dar taip paplitę, kaip dabar iš tikrųjų yra paplitę. Susirašydavom, susirinkdavom kažkur tai vakarais, pasižiūrėdavom, čia Legacy, čia Impreza, turbo, neturbo ir po truputį ta mūsų bendruomenė jinai pradėjo plėstis. Ir iš tikrųjų 2007 turbūt žiema ir buvo tas lūžis, kai pradėjom organizuoti bendrą važiavimą į Winterrally. Reiškia, visos Lietuvos subaristų, kas norės, važiuosim į Winterrally. Paskelbėm visur forume, susidėliojom maršrutą, nuvažiavom, pasidarėm vėliavą Subaru klubo, susimetėm po 10 litų, kaip dabar atsimenu, ten kiek mūsų buvo.
Ir kai mes susitikom Utenoj, sutartoj vietoje ir aš pamačiau tą masę Subaru automobilių, kuri netilpo niekur, nei į aikšteles, visos pakelės stovėjo. Dabar nesumeluoju, bet apie 40-50 automobilių susirinko tada pasižiūrėti ralio. Tai labai smagiai mes praleidom laiką, susipažinom, toks buvo pirmasis didelis suvažiavimas, kur pradėjom pažinti vieni kitus. Įsilieti į Subaru klubo gretas pavyko ir Jolantai, dabartiniai jo prezidentei. Ieškojau kažkokios detalės, aišku, ieškojau internete ir man netyčia išmetė forumą. Prisiregistravau, parašiau skelbimą, kad ieškau tokios detalės, greit kažkas atsiliepė ir pamačiau, kad ketvirtadienį vyksta minimitai, tai yra susitikimai. Galvoju, reikia atvažiuoti. Pirmas susitikimas buvo labai įdomus, nes atvažiuoju, žinoma, pagrindė vieni vyrai, atsidarė kapotus, visi sulindę, žiūri. Turbas tikrinam. Ir niekas nekreipė dėmesio. Apsisukau, žinoma, ir išvažiavau. Paskui skaitau atsiliepimus, atsiprašom, kad nekreipiam dėmesio, atvažiuok. Vairuotojų atsakomybė saugoti ne tik savo, bet ir kitų žmonių sveikatą. Tad Subaru bendraminčiai skatina tai organizuojamais renginiais. Tikslai Subaru klubo yra suvienyti visus bendraminčius, besidominčius Subaru automobiliais. Propaguojam saugų vairavimą. Kuo daugiau arklių po kapotu, tuo daugiau atsakomybės veži. Tai yra mūsų šūkis. Pernai metais organizavom akciją Night Ride. Tas renginys buvo surištas su tarptautinė žuvusių keliuose minėjimu ir padarėm apvažiavimą aplink Vilnių. Susirinko 205 automobiliai ir lėtai, lydimi policijos, apvažiavom garbės ratą. Taip atkreipdami visuomenės dėmesį, kad skubėk lėtai. Tai yra pagrindinis akcentas. Tai dėl to Subaru klubas organizuoja renginius, kur ir kviečiam atvažiuoti ir savo energiją išliet būtent ten išbandyti automobilį, o ne miesto gatvėms lakstyti. Nesvarbu, kokios markės automobilis vairuojamas, svarbu, kaip vairuojama, kokius sprendimus priima, bei kaip elgiasi kelyje. Kiek teko kalbėti su policijos pareigūnais, mūsų aplinkoje, kažkaip visi atrodo tie kultūringi vairuotojai, visi važinėjom gražiai, aš ten ir pats gatvėse, nelakstau, laikausi kelių eismo taisyklių, bet nuomonė apie Subaru automobilio vairuotojus, policijos yra prasta, kas man, pavyzdžiui, asmeniškai yra labai keista. Tai, aišku, jie visada ten turbo, sportiniai kažkokie, paspaudžia turbūt jaunimas, bet, sakau, asmeniškai labai buvau nustebęs, kai policininkai pasakė, kad jau jeigu Subaru, tai reiškia chuliganas, pažeidėjas ir panašiai. Automobilių ralis – tai automobilių lenktynės rengiamos atvirose ar uždarose trasose. Lenktyniaujama daugiausia bendro naudojimo keliais, tik specialiuose uždarose greičio ruožuose, pravažiuojant kontrolinius punktus. Lenktynininkai laikosi visų kelių eismo taisyklių ir griežtai nustatyto laiko limito. Subaru autosporte, aišku, atsirado rimtai kokiais 97-8 metais. Visi žinom Coliną McRae'ų ir dar eilę lenktynininkų, kurie tapo berods 3 kartus pasaulio čempionais su būtent šitos markės automobiliu. 3 penketukus ant valstybinių numerių iki šiol turbūt mėgsta dėti Subaru vairuotojai, kas susiję su to meto rėmėjų. Lietuvoje, aišku, ta mada irgi atėjo, bet turbūt dėl finansinių sumetimų atėjo šiek tiek vėliau. Tai mūsų ir žymieji lenktynininkai, tiek Benediktas Vanagas, tiek kiti, tais laikais važiavo būtent su Subaru markės automobiliais. Automobilių sporto profesionalas Karolis, dalyvavęs lenktynėse su Subaru automobiliu, džiaugėsi iškovotų pasiekimų. Sezonas buvo pirmasis, kaip aš asmeniškai pradėjau važiuoti kaip vairuotojas. Su manim Marius Kairys važiuoja, pavardės tos pačios, bet esam tik ralio broliai, nieks netiki mumis, kad negiminės. Tai esam labai patenkinti. Mašiniukas visą sezoną atvažiavo
11 varžybų be didesnių gedimų. Kur gedimai buvo, tai reiškia patys buvom kažko nesužiūrėję, arba nedasukę, arba neprisukė, arba netaip naudojom kažkokias tai dalis. Bet stebėjomės, kaip Subaru atlaikė 1500 dopinių kilometrų be didesnių kažkokių tai rebuildų ar didesnių investicijų. Lenktynininkas Paulius ir šturmanas Mykolas draugai, vienas kitą pažįstantis iš mokyklos laikų. Tai ekipažas vairuojantis Subaru markės automobilį daugelyje lenktynių. Viskas apsisuko taip, kad įsigijom naujesnį modelį Subaru ir pradėjom važiuoti su juo. Po to viskas pakrypo link ralio, mėgėjiškai, tais vadinamais nuliais. Važiavome ralyje sėkmingai kelis kartus, vieną kartą pravažiavom itin nesėkmingai, tai tos mašinos istorija Druskininkų ralyje vienais metais ir baigėsi prieš 5 metus. Po to įsigijom kitą, kurią važiuojam iki šiol ir taip leidžiam savo kai kuriuos savaitę. Ralio organizatoriai ieško techniškai sudėtingos trasos, kad greičio ruože būtų tramplynų, paslėptų posūkių, jų kombinacijų. Taip sportininkai turi galimybę parodyti savo meistriškumą ir išbandyti pasirinkto bei sukomplektuoto automobilio galimybės. Šitas automobilis, būtent su kuriuo mes važiuojame, jo pakaba yra pilnai standartinė. Iš esmės niekas ten nėra pakeista ir kai mes važiuojam žvyrinėmis trasomis, mes važiuojame su standartiniu automobiliu, važiuojam per didelės duobės, per tramplynus ir pašokam, ir nukrentam, ir važiuojam. Ir kas yra pakankamai keista, kad pakabos mes beveik kad neremontuojame. O tai yra standartinė pakaba. Tai jeigu važinėti normaliom sąlygom, duobėtais keliais, tai turbūt neįsivaizduoju, ką reiktų su juo daryti, kad jie sulaužytų. Variklis lygiai taip pat, mes iš tikrųjų jokių problemų su varikliu irgi iki šiol neturėjome. Išskyrus vieną atvejį, kur buvo dėl mano kalties sulaužytas variklis, tai tiesiog mes kai apvirtom, aš neatleidau akceleratoriaus, ir aišku, variklis negavo tepalo ir sugedo. Nors po to mes dar su juo važiavom, šiek tiek biškį dūmindami. Iš techninės pusės šitas motoras yra opozicinis, tai kas šiek tiek daugiau nusimano, tai turbūt žmonės supranta, kad jam visą laiką reikia daugiau tepalo, nes jam daug lengviau ant kažkokių staigesnių posūkių ar ant stabdymo pagauti sausą momentą ir prasukti be tepalo variklį. Tai iš esmės mes sprendžiam tai, kad keičiame šiek tiek dažniau tepalą, negu jį tektų keisti šiaip pagal visas rekomendacijas. Ir visą laiką jo pilame centimetrų daugiau ant žymeklio negu maksimumas. Lenktynininko Pauliaus ir šturmano Mykolo ekipažo siekiai – dalyvavimas lenktynėse. Mes esam toks ekipažas, kuris bando įrodyti, kad su minimaliu biudžetu įmanoma kažkur važiuoti. Ir mūsų tikslas šiuo metu pagal sąlygas yra kuo daugiau važiuoti, kuo daugiau dalyvauti, kuo daugiau renginių aplankyti. Prie Subaru bendruomenės veiklos prisidėję žmonės kviečia jaunimą lenktyniauti tam skirtose trasose, o ne gatvėse. Grįžtant prie rėmimo klausimo, vienas iš mūsų tikslų yra pritraukti dėmesį ne tik savo įmonėje. Labai tikimės, kad žmonės, kurie aišku vairuoja ne tik Subaru markės automobilius, bet važinėdami kitokiamis mašinomis, savo tas lenktynės paaugliškas nesaugias perkels, kuo daugiau žmonių jas perkels iš gatvės į tam skirtas trasas, norim įrodyti ir parodyti, priminti žmonėms, ypač jaunimui, kad tai nėra ant tiek brangus sportas, kad jis sau gali leisti tik tai super ultra profesionalai ir didžiulės įmonės, kuriem ten didžiuliai pinigai, rėmimui nėra kažkas tai wow. Įsigijus bet kurią lengvąją transporto priemonę, pirmiausia reikalinga susidraugauti, priprasti prie vairavimo ir patogumo. Subaru yra adrenalino mašina. Tai va toks tandemas, tokia mašina su charakteriu ir vienas kitą gerai suprantantis vairuotojas su šturmanu, tą aplinką ir sukuria. Tai nėra vien tik tai pačios Subaru mašinos nuopelnas, tai nėra vien tik piloto nuopelnas arba vien tik šturmano. Bet visas tas trikampis, kai jis funkcionuoja gerai, mes patys savo susikūrėm pakankamai tokių įdomių situacijų, kuriuose adrenalino tikrai netrūksta. Kiekvienas automobilis pasižymi savitumu, išskirtinumu. Subaru neišimtis.
Tai turbūt viskas viename. Pravažumas, patogumas, istorija, automobilis su istorija, didelis būris bendraminčių, ralis, pomėgiai ir laisvalaikis. Kuro sąnaudos. Kitoje laidoje Automoto. Analizuosime, kaip elgtis sugedus automobiliui, kaip pasirinkti tinkamą autoservisą, automobilio detalės, kas atsitinka automobilio savininkui, ieškant pigiausias paslaugas teikiančio autoserviso. Atskleisime būdus, kurie palengvina šių problemų sprendimą.